Dvi žinias. Pirmoji, savaitės pabaigoje orai išliks beveik tokie patys kaip ir iki šiol. Geroji žinia – šaltis truputį atslūks. Šaltus ir mažai debesuotus orus lėmęs Sibiro anticiklonas pamažu silpsta, praranda savo galią. Vienok tenka akcentuoti žodį pamažu, todėl artimiausias tris paras nesnigs arba beveik nesnigs, naktis vis dar bus šaltas, o dienos vis dar saulėtos, ar bent jau šviesios. Šią naktį vėl bus giedra ar menkai debesuota, snigti tiesiog nebus iš ko. Rytuose bei pietuose šals iki 18.20 ar 19.21, kitur iki 20.22 ar 21.23, pačiame šiauriniame šalies pakraštyje vietomis iki 24 laipsnių šalčio, prie jūros jo bus apie 17 laipsnių. Rytoj saulėta diena, šaltis slūgs iki 6.8 ar 7.9, vietomis liks nuo 8 iki 10 laipsnių šalčio. Per kitas dvi paras orai išliks labai panašus, tik tai sekmadienį saulės spinduliai sunkiau skinsis kelią per plonus peršviečiamus debesis. Bet jie greičiausiai bus per ploni, kad iš jų birėtų bent kokios nors snaigės. Šaltis laipsniškai slūgs. Šeštadienio naktį vyraus 14-19, sekmadienio naktį 12-17, abi naktis vietomis iki 23 ar 21 laipsnio šalčio. Dienomis bus 5-10 ar 3-8 laipsniai šalčio. Tik apie gražią, malonę, labai tinkančią aktyviam šeimos poilsiui gamtoje žiemą. Likite su mūsų kanalu.